ką padarius greičiausiai būtų geriausias rezultatas ir matytųsi, kad pokytis yra, ar ne? Man labai svarbu, ko žmogus nori. Antras dalykas, kol žmogus pasakoja, ko jis nori, aš vertinu veidą. Veido proporcijas yra 3 dalys, jos turi būti visos tolygios ar ne, kad matytume. Šita vieta labai dažnai sensta greičiausiai, nes mes daug mimikuojam, kokteilius geriam, kas rūko, kas šypsosi ir daug kalba ar ne. Įprastai moteris ateina 35, sakykime, 35-40 metų, kada jau sako, jau kremai nepadeda, kaukės lakštinės nepadeda, jau kiek bemiegosiu, atsikeliu vis tiek, ateinu į darbą, išsimiegojus laiminga, sako, ko tokia pavargus. Vyrai dėl ko ateina, kada sako, ko tu piktas. Kiek gali pykti, sako, tai vyrai ateina dėl to, kad pikti. Arba, kai labai daug sportuoja, tai atletiški vyrai irgi labai svarbu, sunyksta riebalinis visas paodinis sluoksnis, jie gaunasi tokiai įtrauktais skruostais. Kai pirmą kartą įvertinam, išklausai klientą, bet labai svarbu mano pačios nuomonė, ką aš matau ir į ką žiūriu. Ką padarius greičiausiai būtų geriausias rezultatas ir matytųsi, kad pokytis yra, ar ne, kad žmogus pagražėjo.